Gera pirma reakcija buvo. Ne, žinau, bet čia grinai toksai, nu, marozėlis, kur, eik, nežinau. Na, palauk, tavo dabar mylimo klubo vadovas. Tai. Kokio? Nu, to, kur su Maikė sėdi Zymensi. A, jo. Pala, ten Kleiza? Nu, atmosfera, sakykime, buvo geresnė halėje, nes... Nes tenais kažkaip tas kupolas labai nu, gerai... Nu, ir tie visi žmonės arčiau truputėlį sėdi ir taip toliau, tai tas visas garsas buvo halėje, buvo geresnis. Bet tenais, palauk, kiek tenais tilpdavo žmonių? 7 štukas, ne? Ne, manau, kad ten... 5? 5? Jo, jo, 5 su biškiu. 5? Jėzus, iš karto kauniečiai pikti. 5 štukas, ką tu nežinai? Kad blagai jautiesi, kad žmonių atėjo. Daugiau negu į Zymensą per varžybas ar kas. Normaliai pas mus. O Cristiano Ronaldo tikrai kvepia taip, kaip jisai, nu, kaip visi sako, kad žoskis, kad nekvepia. Neuoščiau, žino. Neuostė Cristiano Ronaldo? Taip arti nebuvau ten, per metrą stovėjau tik tais ir sėdėjau ten per vieną sėdynę. Per vieną sėdynę. Tu nepauosti Cristiano, tu turėjai progą ir tu nepauosti Cristiano Ronaldo, kas tau blogai? Tai aš, kas su tavim blogai? Tai aš žinau, kad Vilniuje ta mada yra, Kaune, dar mes moterim, neuostam vyrų. Neuostam vyrų? Justinai, koks jausmas kalbinti žalgirietį pats būdamas rytvaniu? Normaliai. Aš neskirstau žmonių į juodus, baltus, žalius. Man visi vienodi. Svarbu, kad žmogus geras būtų. Šiaip taip sakau. Aš šiaip, jisai protingas, kaip net, aš net nepasakyčiau, kad kaunietis. Čia, tiem, kas rašys toliau, kad mane išmetė, tai nerašykit taip. Ne, bet tai tu pats išėjai. Tai čia... Ne, tai aš pats išėjau, bet rašo, dar net šiandien skaičiau, kad buvau išmestas. Išmestas tu? Nu jo, tavo mėgstamas laikraštis rašo. Tas pats. Dar vis jie... Noriu padarysime dabar vieną eksperimentą. Nu, davai. Atsistojam dabar. O Jėzau, plauksiu natį. Dėduk. Nu gerai, dabar taip, užsimerk. Ne, pasitikėk, viskas tvarkoja, aš tipo savas kažką. Nu užsimerk, dabar žiūrėk. Užsimerk, mes tau turime dovaną. Dabar, nu, žinai kur būna, bet čia išsižiot nereikia. Priedo hren pasiekčiau. Užsimerk. Ramiai. Užsimerk rankas, aš tau duosiu dovaną. Ne. Kodėl ne? Neimsiu. Kodėl neimsiu? Įtarimų. Davai, užsimerk. Ta dovana iš juodos, raudonos, baltos. Eik tu, ne. Tikrai ne. Sąlyga su tuo, kad neturi kitam sezonui klubo. Ir dėl to, kad pas mus tipo 8-18 yra du Mindaugai, Girdžiūnas su Lukauskiu, kviečiame tave labai su... Ir man atrodo, tau tiktų. Ne. Per maža? Sukūsi. Ne, padėk, tenais kur buvo, Nu žmonės, po to kaip aš išeisiu, žiūrėk, kiek jų daug. Ok, man patinka, kad tu turi žalią kraują. Draugai, mūsų svečiuose buvo Jonas Mačiulis.